Saulėlydžio režisierės naujausias filmas Raudonkepuraitė. Dieną jis žmogus, tačiau ties nakčiai tampa šiaurę pabaisa. Ir jam reikia tik jos. Nešam užkandėlę plytą Astai Valentaitė. Taip. Ką nereikia? Dar rusų šaukšteliu, jeigu norite suvalgyti. Ja, skanu. Po 9 ar valgot ar ne? Mėgsta nevalgyt, merginos. Žinau, kad dažnai prisivalgo. Neiškenčiu. Žinau, kad negalima. O Lietuvoje, jau būna viena namuose, tai neiškenčiu. Vis kažką, kad einu iš Lietuvą vis patikrinti. Kažką rasti naujo. Bet tai matosi, nekenkia visiškai figūrai. Nežinau, gal genai. O ką jūs labiausiai mėgstat iš valgių? Labiausiai iš valgių. Nu, jeigu pasakyčiau, kad mėgstu labiausiai, tai iš tiesų aš tarp lietuviškai virtuvę mėgstu labai, bet jos labai vengiu. Labai skanu, bet žiemą dažniausiai renkamas tokius vėbesnius ir sotesnius patiekalus. Konkrečiau, cepelinai, dedarai? Cepelinai labai skanu, dedarai labai skanu. Dedarai skanu? Labai skanu, taip. Jezu, žarnai, mėsa, kas ten bulvės? Žinau. Bet labai nesigilinė, kai valgai tą. Gal ir pati mokat pagaminti vėdarus, ar ne? Ne. Gal gamindama ir jų nenorėčiau paskui valgyti, nežinau. Tai yra pomidoriukas, šviežus krienai, daryti mūsų meistrų, taip pat vyno ikrai, čia donytė, kaip suprantu, ir kokia tai mėsa, kurios dar neragavau, tai negaliu pakomentuoti. Kad aš saldumynų nemėgstu, nelabai jos valgau, tai ir gaminti nemoku. Pyragą iškepti galėčiau, laikydamas į griežtai instrukcijos ir recepto, bet negaminu. O šiaip viską mėgstu. Iš tiesų nevalgau burokėlių salotų, nors barščius ir šaltibarščius labai mėgstu, bet buroko nevalgau, tai netgi čia šiandien buvo patiektos salotos su burokėliais. Taip, ir aš jų neragavau vien dėl tų burokėlių. Čia yra tiesiog vištienos paštetas, spragintas kukurūzas ir serbentas ir miško kopūstas. O ant plytos, pavyzdžiui, pats sugalvojot, ant plytos uždėt? Ant plytos mūsų beje buvo mintis ir mes atskleisim ir laidoje, kad ant bet ko galima pateikti patiekalą nebūtinai, tai turėtų būti porcelianinė balta lėkštė. Pateikti salotas vazonėlėje ir kad būtų lengviau valgyti, pasirinkom japonišką stilių. Tai yra burokėlių salotas su kietuoju sūriu, salotų miksu. O čia yra jautienos salotas su duonos, juodos duonos krepučiu, blanširuotų pomidorų ir krienų putėsiais. O čia žibutės momentas dar toks yra? Čia gali būti žibutės, gėlytės momentas, tiesiog pagyvina salotas ir padaro jas truputį romantiškesnės. Šį vakarą galėjot paragauti skirtingų rūšių sūrių, pamirkyti skirtinguose džemuose ir paniruoti skirtinguose džiuvėsėliuose. Šiuo atveju riešutų, džiovintų apelsinų, džiovintų aprikosų arba pistacijų.